Vasara jau į antrą pusę traukia, o tau dar neteko pamatyti galingų bolidų ir kalno dūmų? Nieko baisaus! Davienas Sport draugus kviečia atvykti į tikrą drifto fiestą. Rugpjūčio 14 dieną Kėdainių aerodrome vyks Bimota driftingo pirmenybių ketvirtasis etapas. Ypatingai ilga trasa, įspūdingi greičiai, pareikalaus galingos technikos ir geležinių bilietas vos 6 eurai. Vaikai įleidžiami nemokamai. Daugiau informacijos davienasport.lt.